Gerą vakarą, sveiki atvykę į Panevėžio Aukštaitijos stadioną, centrinės 30-ojo turo rungtynės tarp Panevėžio ir Alytaus Dainavos. Spaudimo jausti Panevėžys, kaip ir minėjau, tų pergalių pastaruoju metu nėra. Hamuličius iš labai toli pabandė laikyti. Čia baudos aikštelėje pabandė paieškoti komandos draugo į Deivido Matulevičiaus smūgis. Kontratukuoti varžovus. Vėliulis sustabdė šiek tiek tempo panevėžiečiai, tolimas smūgis čia. Geras perdavimas, Elivelto. Užmetamas kamuolys, nevykęs čia Merikonfejos. O čia neblogas, čia rėmės perdavimas, nuošalės nėra, Saidas Gamuličius priekyje, vienas prieš vartininką pasileidžia į priekį. Smūgis į vartus. Galbūt tas pirminis toks skausmas, kuris vėliau po kiek laiko tiesiog išgaruoja. Čia Sarpongas, galimybė, smūgis ir galėjome matyti įvardį ir vienus ir kitus vartus. Čia Matulevičius. Sėkmingai sužaidžia Januševskis. Pasileidžia į priekį, slysta kamuolys. Futbolas, kad bet kurią sekundę viskas gali taip apsiveržti už tinkomį ir čia dar kartą šalia vartojimas. Ten Calagovos, kuriuo dabar atsiremė. Iš toli į varžovą atsitrenkė kamuolys, ataka lygis tęsiasi ir čia tik per plauką vėl išsitė pasitė kamuolį. Levičius, o smūgiuoja į viršvą. Calagovas kartu su Vytautu Lukša. Calagovas jo smūgis į vartus ir pradėjo. Sarpongas. Pats pasirenka smūgį į vartus. Čia lenktynės dėl kamulio, rizikingas Sairineno perdavimas atgal Martynui Matijoškai. Ir va. Kol kas pernelyg daug to impulso puolime. Po keitimų pasirodė futbolininkai neįnešė, čia raudono kortelė, gal kaip netgi pamatysime, taip ir yra. Klimavičiui parodėta ir įveikiamas kamuolys dabar. Įveikta Alekso, čia rėmės gynybą, daug erdvės, čia smūgis šalia vartų. Ivašius. Vėliulis čia, smūgis galva, sužaidė Alytaus Dainava. Čia, negalima atmesti ir variantų, jog antropasėlė Devenšas ir tai yra viskas. Aidi, finalinis Jurijaus Paškovskio švilpukas ir rungtynės čia Panevėžio Aukštaitijos stadione baigėsi 0-0.